tuos komentarus per rungtynes? Norint laimėti varžybas, reikia žaisti ne 5 paskutinės minutės, o visas 40. Tai šiandieną taip, kaip mes žaidėm, tai nepateisino ir negaliu sakyti ant visų žaidėjų, bet kai kurie žaidėjai tikrai kovojo ir stengiasi ir darė tai, kas priklauso, o kai kurie buvo tikrai nepasiruošę varžybom ir mes spręsim šitas problemas. Gynybos planas prieš varžovų lyderį Emanuelį buvo nesuveikė, ar kokios buvo priežastys? Ne, tiesiog jisai kai kurios taškus pelnė po kovotų kamuolių ar greitam puolime, o šiaip iš statinių padėčių jis nepelnė daug taškų. Kaip mano Donato Tarolio buvimas šiandieną būtų kardinaliai pakeitęs įvykius aikštėje? Taip, Donatas vienas iš tų žaidėjų, būtent kuris niekada nepasiduoda ir jisai begalį energijos duoda ypač gynyboje ir puolime atkovoja kamuolių ir jau mums labai trūksta ir Simo Jasaičio žaidimas ketvirtoj pozicijoje šiek tiek mums trumpina mūsų derinių pasirinkimą, mes šiek tiek stringame su tuo ir mes turime išėti iš tos situacijos. Kokias problemas, galbūt, ryškiausiais jūsų komandos išryškino šios dienos rungtynės? Tai kartuojasi tie dalykai kelintos tos varžybos, kada yra momentai, kada mes tikrai gerai žaidžiam ir mes pas mus kalnelį, ta prasme, žaidžiam gerai ir mes taigi krentam į duobę, tai tikrai nepaaiškinamos klaidos, kaip jūs ir matėte gale, kokios du kamuolius iš mūsų perėmė, o tiesiog iš nugaros, kur tiesiog nebuvimas koncentracijos ir labai vaikiškai klystam. O varžovas kažko nustebino? Ne, mes to tikėjomės, kada mes žaisim su Jasaičiu ketvirtoje pozicijoje, kad būtent jie gali bandyti žaisti per apačią su Amokbo ir šito kaip ir tikėjomės. Šiaip nieko nenustebė, viskas taip buvo. Tas pavykęs presingas ketvirtojo kėlinio antrojo pusėje turbūt buvo vienas pozityviausių dalykų šios dienos rungtynėse? Ko gero taip, nes nenuleido rankų ir pavyko perimti tų kamuolių, kur tikrai turėjom dar šansą užsikabinti. Vitalis prametė dar laisvą tritaškį, mes vis būdamas prie berods buvo minus 3. Ir jo, šitas dalykas. Bet vėlgi čia buvo nieko labai rimto, tokios net spaudė, jie klydo. Tai tiesiog pradžiai trumpas komentaras apie rungtynę šį vakarą. Na, pirmiausia, aišku, didžiausiai sveikinimai žaidėjom už tikrai geras rungtynės. Jeigu išimsim turbūt atkarpą, kai prie zoninio presingo praradom 4 kamuolius, tai iš vis tikrai geros rungtynės, kas liečia išpildymą puolime, bet ypač gynybą, ypač pirmoji pusė, taip nedavėm Lietkabeliui pajausti jų žaidimo. Kaip sakyt, sustabdėm tas stipriasias pusės, o antroji pusė šiek tiek koncentracija, gal šiek tiek nuovargis atsirado, jau Lietkabelis irgi perprato, kur mes rizikuojam, pradėjo to naudotis ir grįžo į rungtynės, aišku, džiaugiamės pasiektą pergalę, džiaugiamės labai atmosferą, smagu, kad tiek ateina žiūrovų, toks palaikymas ir tikimės jo ir toliau tokio, tai didžiausiai, sakau, sveikinimai vyram, bet čia reikia ruoštis toliau, sekančios rungtynės Lietuvos rytį bus dar sunkiau ir čia tom sezonas nesivaigia, kaip sakau, reikia dirbti. Rotavote drąsiai visais savo žaidėjais, buvo užduotis palaikyti aukštą rungtynių tempą? Taip, mes suprantam, kad Lietkabelis žaidžia dviem frontais ir yra kelionės ir taip toliau, tai vėlgi, aišku, mums trūksta ir Tomo Lekūno, kur negali būti rotacijai, bet tikrai palaikėm tą tempą. Manau, kad ir jie nelietai žaidė, tiesiog mes sakau, radom tą tokį, atrodo, ypač pirmoji pusė gynybą, kur tikrai mums aktyvi gynyba su lengvais taškais mums paleido pabėgti. Emanuelis Omokbo jau po truputį tampa to komandiškesniu krepšininku, ko ar tikėjotės? Na, turbūt, jeigu ten išėmus, gal polime, vadinkim taip, ten vieną, du sprendimus, kurios galėjo kitaip priimti, bet vėlgi, tai čia mes nenorim, kad jis būtų kaip robotas, bet jo kovojimas, jo užsivedimas mus džiugina,
gynyboje, kaip visada, tų klaidų yra, kaip ir pas kiekvieną. Tai nebeiskirnėjome, mes jau buvome, labai buvom nusivylę po pirmų rungtynių, o šiaip dirba, stengiasi ir tobulėja.